these are the few facts about Joab. I'm going to give you just a few facts. Pateiksiu jums keletą faktų apie Joabą. We know already his mother is Zeruiah. Taigi Zeruja jo motina. Zeruiah is David's half-sister, they say. Dovido pusė sesės. But older sister. Vyresnė. Yeah. And Joab's brothers are Abishai and Asahel, we saw already. Taigi du brolius jau mes paminėjome, Abišajas ir Asaelis. Killed by Benaiah and at the orders of Solomon. Kuri reiškia, Joabas nužudytas Benajus. Meaning of Joab is Yahweh is a father. The meaning. Jehova yra tėvas. Reiškia, jo vardo reikšmė, Joabo žodžio reikšmė. And Joab himself is an army commander. Pats Joabas kariuomenės vadas. And he did that job almost as much as David was on the reign. Praktiškai tą darbą atliko tol, kol Dovydas valdė. Yeah, almost 4 decades. Beveik 40 metų. And he had an armor bearer. Jis turėjo ginklanešį. Himself. That's 2 Chronicles 11:39. Antra kronikų knyga, 11 skyrius 39 eilutė. And he had 10 servants to carry his equipment. Taip pat jis turėjo 10 tarnų, kurie nešė jo įrangą. 2 Samuel 18:15. Antras Samuelio, atsiprašau, 18:15. And look at this, what an interesting fact. There is no record of ever losing a battle. Joab never lost a battle. Nėra užrašyta nei vieno karto, kad Joabas būtų pralaimėjęs mūšį. And his life is a mixture of great accomplishments and at the same time shameful acts. Jo gyvenimas tai mišinys milžiniškų pergalių ir gėdingų veiksmų. And one man of God put the title for Joab like this. Vienas Dievo žmogus taip apibūdino šį žmogų. The general who forgot the real boss. That's his title. Generolas, kuris užmiršo tikrą viršininką. Yeah. The general who forgot the real boss. Generolas, kuris pamiršo tikrą viršininką. Yeah. And he was so powerful army man, very mighty man. Jis buvo labai stiprus karo žmogus. Even David was afraid of him. Netgi Dovydas jo bijojo. Him and his brothers. Dovydas bijojo jo ir jo brolių. And look at this, 2 Samuel 3:39. Antras Samuelio 3:39. We don't have to read it, but it says, David was afraid of him. Kad Dovydas jo bijojo. And David himself was a warrior, fighter. Dovydas pats buvo taip pat karys. But he was afraid of Joab. Bet Joabas bijojo. We're going to learn the lessons from his life. Mes išmoksime pamokas iš jo gyvenimo. Why even these stories, Kodėl ši istorija apie jį parašyta? Lot of things Joab did. Lot of things. Joabas padarė daugybę dalykų. And great accomplishments. Ir didžių, reiškės, pergalių įveikė daug. I think almost all the battles won. David got the, name because of Joab or Joab. Dovydas tą vardą savo didįjį gavo mūšio lauke greičiausiai dėl Joabo pergalių. So this is the first lesson that we can learn. Tai pirmoji pamoka, kurią galim išmokti. Be ready before the opportunity knocks at your door. Būk pasiruošęs prieš galimybę pasibeldžiant į tavo duris. This is a main lesson from Joab, we see it. Pagrindinė pamoka iš Joabo, kurią būk pasiruošęs before the opportunity knocks at the door. Prieš tai, kai galimybė pasibels į tavo duris. Joab was very ready before he became army general. Joabas buvo jau pasiruošęs dar prieš tai, kai patapo kariuomenės generolu. Before this position showed up. Prieš tai, kai dar ši pozicija pasirodė. One of the weaknesses of the modern day Christianity is this is the one. Dabartinės krikščionybės silpnoji dalis būtent šita. Even a secular man said, company CEO, big famous. Netgi pasauliečiai žmonės didelių firmų, reiškės, kompanijų. When it comes to the world, reiškės, pasaulyje žmonės, they are ready. Jie pasiruošę. But he noticed he's a non-Christian.
Šitas žmogus He nekrikščionis, noticed it. jis pastebėjo štai tokį dalyką. Anytime he wants to hire a Christian workers, Aha. Kiekvieną kartą, kai jis nori įdarbinti ar pasamdyti krikščionis they are not žmonės, ready. jie nepasiruošia. They are not ready. We always want to wait when I'm waiting for the opportunity. O aš laukiu galimybės. Very Aš laukiu spiritual. Labai dvasiškai. Yeah, Aš very galvoju, spiritual. Laukiu I'm galimybės, aš laukiu. Yeah. But the real quality, the successful quality. Bet sėkminga savybė, Look at this. One famous pastor said like this. vienas pastorius štai kaip pasakė. The secret of success is to be ready when the opportunity comes. Sėkmės paslaptis yra būti pasiruošus, kai galimybė pasirodo. Because you never know when the opportunity showed up. Nes tu niekad nežinai, kada jinai pasirodys. So now here is the one story in Joab's life. Štai istorija iš Joabo gyvenimo. David became a king Dovydas patampa karaliumi. over all the tribes. Patampa karaliumi virš viso Izraelio. 7 years he was on the 2 tribes. Nes pradžioje jis buvo karaliumi 7 metus tik 2 giminėms. And after that, all the 12 tribes combined. Po 7 metų visos 12 giminių apsijungia. So he became a king for the whole kingdom. Taigi jis patampa karaliumi visoms Northern 12 kingdom giminių. and the southern kingdom. Abiejoms karalystėms, kas buvo šiaurinė ir pietinė And he karalystė. moved his capital Ir to Jerusalem. sostinę perkelė į Jeruzalę. Now, Dabar Jerusalem is, Jeruzalė has this Jebusites living in Jerusalem. Jeruzalėje gyveno jebusiečiai ir vadinosi Jebusas. They were the original people there. Tai vietiniai gyventojai, And they came from Canaanites. kurie kilę iš They Kanano, were Gentiles. pagonys. And their main fortress is Jerusalem. They call it Jebus. Jų pagrindinė tvirtovė Jeruzalės, kas tada vadinosi Jebusas. And they called it Jebusites. Ir jie jebusiečiai. So now David moved his capital to Jerusalem. Dovydas sostinę perkelė į Jeruzalę. And he needs to conquer these people. Bet jam reikia nugalėti dar tos žmonės. And they have a very big fortress. O jie turi milžinišką tvirtovę. Very tough. Tvirti. And nobody ever conquered it. Niekas jų nebuvo iki tol nugalėjęs. So Jebusites were very confident. Jebusiečiai buvo Nobody can beat užtikrinti us. savo padėtim, kad niekas mūsų neįveiks. And this really taunted and haunted David. Tai trikdė Dovydą labai smarkiai persekiojo. So he said, he's looking at this is a hill area. He looks at the Jebusites. Every day when he looks at it, Kalvuota, vieta kalvuota, kalvos. that really bothered him. Žiūrėdamas į tą vietą, jis nervavosi. So he said, you know what? He told his mighty army, Jis pasakė savo kariuomeniai, galingai kariuomeniai. I want to, whoever wants to, go and defeat these Jebusites. Kas nori nugalėti šitų žmonės? He did not even finish the sentence. Dovydas nebuvo užbaigęs sakinio. Joab was ready. Joabas jau buvo He didn't pasiruošęs. even finish the sentence. Dovydas neužbaigė He said, I'm sakinio. ready. Joabas pasakė, aš He pasiruošęs. was willing to go alone and fight. Jis buvo pasiruošęs eiti vienas ir kovoti. I did not make it up. So First Chronicles, Aš neišgalvojau šito dalyko. 11th chapter, Pirma kronikų knyga, 11 skyrius. 6th verse. 6 eilutė. He said, whoever is going to go and beat these Jebusites, Kas nugalės jebusiečius, the army general position is free. taps kariuomenės vadu. Prieinama pozicija. Now look at this immediately, next time. Ir iš karto sekantis, pirmasis miestą puolė Cerujos sūnus Joabas. First one, Pirmasis. David barely finished the sentence Dovydas vos užbaigė sakinį. and he was ready. Joabas buvo pasiruošęs. Now tell me, Sakyk, if he was never had experienced like battlefields and fighting and Jis exercise, niekad neturėjęs jokių he would problemų, not go. jokių iššūkių šioje srityje. He was already preparing himself, Ne, jau jis ruošėsi. already getting ready. Jis ruošėsi. And he is the first one to jump. Jis buvo pirmasis, kuris pašoko. And he won the battle. Ir jis laimėjo mūšį. And that made him Ir tai padarė jį champion. čempionu. Not only champion, but he's the army general Jis kariuomenės vadas for the rest of his life. visam likusiam gyvenimui. Sometimes the opportunity comes only once in a lifetime. Kartais galimybė pasirodo tik kartą gyvenime.
That was his chance. Tai buvo jo šansas. Once in a lifetime. Kartą gyvenime. And he said, Ir jis pasakė, aš pasiruošęs. I'm going to go. Einu. Alone. Vienas. And he took some people afterwards. Paskui jis pasiekė kažkiek žmonių. But the Jewish people say this one. Žydai štai ką sako. He found the spring. Kad jis atrado šaltinius. And šaltinį vieną. And he walked in the spring and he found a tunnel. Ir reiškia, sekė tuo šaltiniu ir tai atvedė jį prie tunelio. The tunnel is still there now. Tunelis tebėra. You can go. It's a problem. Bible scholars believe that's about 4,000 years old. Biblijos tyrinėtojai mano, kad tas tunelis 4,000 metų. He walked it. Ir jis įėjo į tą tunelį. And he found a shaft. Ir jis rado tokį kaip liftą, ne liftą, bet No, like a hole. Shaft. Angą. 13 meters. 13 metrų. And he climbed it. Ir užlipo. And he's already inside the city. Ir taip atsidūrė mieste. And he went inside. Jis įėjo į miestą. Opened the gates. Ir atidarė vartus. And David's soldiers came in. Ir kareiviai galėjo įeiti. Alone. Jis vienas tai padarė. Because he never wanted to lose that opportunity. Nes jis tos galimybės Once in a lifetime. Kartą gyvenime. Yeah. So how many times you ready when the God's work showed up? Kiek kartų tu pasiruošęs buvai, kai Dievo darbas pasirodė? Yeah, most of the time we hear this excuse. Mes girdime štai tokį pasiteisinimą. We don't say I'm not ready. Mes nesako, mes nepasiruošę. We say very nicely, I'm praying about it. Mes taip gražiai išsireiškiam, meldžiuosi dėl to. What's very good? I'm praying about it. Meldžiuosi dėl to. Wow, so spiritual. Labai dvasiškai. Can you imagine? Now, all the Bible scholars I read it. All the commentaries. Visų komentarų Biblijos tyrinėtų, kiek aš If beskaičiau. Joab did not defeat Jebusites, his story would not be in the Bible. Jeigu Joabas nebūtų nugalėjęs Jebusiečius, jo istorijos Biblijoje nebūtų. Changed his life forever. Tai pakeitė jo gyvenimą visam laikui. He expanded David's kingdom. Jis praplėtė Dovydo karalystę. He worked along with David. Dirbo išvien kartu su Dovydu. He's the second in charge. King and immediately over. Antrasis žmogus karalystėje po Dovydo. Why? Kodėl? Because he was ready. Nes jis buvo pasiruošęs. You know what? When David says like that now, Dovydas dabar pasakytų, hey, we're gonna go conquer Kaunas. visi nugalėti Kauną. Yeah. Arba Vilnių. You know what the most answer comes? Dauguma atsakymų būtų, I'm gonna fast and pray. pasimelsiu ir papasninkausiu. I'm gonna prepare myself. Paruošiu save. Yeah. And then we say, oh, it's a spiritual battle. O tai dvasinė kova jau. I heard a lot of devils in Vilnius. O daug demonų girdėjau Vilniuje. I need to prepare myself. Reikia save paruošti. Fasting and praying. Reikia papasninkauti. You ask them after 6 months. Po 6 mėnesių užklausti. They say they're still fasting. Tebe pasninkavo. Not all 6 months. Ne visus 6 Maybe mėnesius. they did one day. Gal reikėjo vienos dienos. And you see, look at this. This nature Tokia prigimtis is robbing of God's people a lot of opportunities. Reiškia, A lot of opportunities. šis būdas, ši prigimtis iš Dievo žmonių pavagė daug And even galimybių. the non-Christian can recognize Net this. nekrikščionys tai atpažįsta ir pamato, kad tai Because vyksta. he interviews Nes tas žmogus nekrikščionis, jisai non-Christian. They're ready. jis interviu They prepare themselves. daro apklausas. All the questions, whatever the question the boss is going to ask, I'm ready. Jis turi klausimus, klausia But žmonių, the mato. Christians come, Reiškia, žmonės pasiruošia, ne krikščionys, bet kai krikščionys pas jį ateina, no preparation, nothing. visiškai nieko nepasiruošia. And then they call several people. Say, I'm going for interview, please pray for me. Jo, reiškia, dar prieš eidamas krikščionys į tą interviu, sako, keletai žmonių paskambina, sako, melskis, keliauju apklausą į Yeah, interviu. they don't get prepared, nothing. Nieko nepasiruošia, But I need 15 people to pray for bet me. reikia, kad 15 žmonių už mane pasimelstų. Boss would give me the job. Ir viršininkas man tai darbą suteiks. One simple question. Vienas paprastas klausimas. Are you ready for the job? Pasiruošęs darbui? Oh, when I get the job, I'm ready. O, kai gausiu darbą, tai Really? būsiu pasiruošęs. Tikrai. Big difference. Čia didelis Big skirtumas. difference. Čia labai didelis skirtumas. Joab would have lost the army commander position. Joabas būtų pražiopsojęs kariuomenės vado darbą, poziciją. There are so many victories Tiek daug pergalių, will not happen. kurios nebūtų įvykusios. And even one Bible scholar said it would be so hard even for David
to face all these enemies. Vienas Biblijos tyrinėtojas štai taip pasakė, netgi pačiam Dovydui susidurti su visais jo priešais būtų buvę labai sunku. So you never know when the opportunity is going to knock at your door. Niekad nežinai, kada ta galimybė pasibels į tavo duris. Yeah. Be ready. Būk pasiruošęs. So you don't have to be ready later on. Kad nereiktų ruoštis vėliau. Be ready. Būk pasiruošęs. Before the job comes. Prieš darbui pasirodant. Yeah. What Isaiah said? Ką Izaijas sako? Yeah, I want to send somebody to preach the gospel. Noriu pasiųsti kažką skelbti He evangeliją. said, you know, anybody I can send? Ar yra kas, ką galėčiau pasiųsti? He said, send me, here I am. Ir jis sako, Send me. viešpatie siųsk mane štai, aš pasiruošęs. I'm ready. Send me. I'm going to jump right into the task. Šauksiu tiesiai prie užduoties. I'm prepared. Aš pasiruošęs. Joab was a young man. Joabas buvo jaunas žmogus. And you know, it's not an easy job to get an army commander. The whole army. Nebuvo lengvas darbas. You know, Nebuvo lengva gauti tokį darbą. how he was prepared himself. Kaip jis save paruošė? The whole army Visa kariuomenė? listened to Joab Close. more than to David. Visa kariuomenė klausė Joabo labiau negu Dovydo. That's very much. I mean, Jis really. labai smarkiai He knows what he's doing. pasiruošęs, nes jis tiksliai žinojo, ką jis He daro. knows exactly Jis žinojo, ką jis daro. what to do. Jis žinojo, ką daryti. So this is the first lesson that we can learn from Tai Joab. pirmoji pamoka, kurią galim išmokti iš Joabo. One young man, Vienas jaunuolis you know, he said he just lying down on the bed, guli lovoje, watching TV all day. žiūri televizorių visą dieną. And the pastor happened to be visiting him. Pastorius užėjo pas jį. Yeah. And then, you know, he's on the bed just watching TV. Guli, televizorių žiūri. Pastor sit down beside him. Pastorius atsisėdo šalia. Yeah, young man, what are you doing? Jaunuoli, ką veiki? He said, oh, I'm waiting for the job. Laukiu darbo. You know, I'm waiting for the job. You know? Laukiu darbo, So kada he jis said, pasirodys. Until the job comes, I just want to watch it. O kol tas darbas pasirodys, tai važiuoju. Oh boy. All day. Visą dieną. You know, and then he said, Ir paskui sako, as soon as the job comes, kai tik darbas pasirodys, I will quit watching. baigsiu žiūrėti tą teliką. What a deception. Kokia apgaulė. We deceive Mes ourselves. apgaunam As soon as patys. I get the job, Kaip tik gausiu darbą, I will stop it. tada ir baigsiu žiūrėti. Oh yeah. The secret of success is to be ready when the opportunity knocks. Sėkmės paslaptis būti pasiruošusiam, kai galimybė pasibeldžia. And the second lesson that we can learn from him. Antroji pamoka, kurią galime išmokti iš Joabo. Promotion requires taking risks and stepping out of your comfort zones. Paaukštinimas reikalauja rizikuoti ir išlipti iš komfortabilios zonos. Promotion requires Paaukštinimas reikalauja taking risks rizikuoti and ir stepping out of our comfort zones. išlipti iš savo komfortabilios zonos. When Joab was preparing himself and he was ready, Kai Joabas save ruošėsi, and this chance came, as we said, as we read in the First ir Chronicles. kaip pirmoji kronikų knygoje mes išgirdom tokią David announced it to the whole pasirodė, Dovydas pareiškė visai kariuomeniai and Joab jumped in. ir iššoka Joabas. Yeah. And it's not an easy task. Nelengva užduotis. Now look at it. He knew about Jebusites. Jis žinojo apie Jebusiečius And he knew about the fortresses. ir tvirtovės jų. And it's a very tough. Labai tvirta viskas. He Kiek? knew that. Jis tai žinojo. But Bet, you think, was it risky? manai tai buvo rizikinga? I bet. Turbūt. Very risky. Labai rizikinga. And he took it. Bet jis priėmė tą iššūkį. And this is also another weakness or disease, I call it. Čia Disease. dar vienas silpnumas, bet aš jį užvadinčiau tai liga. Plaguing the, believers or Christians. Kaip maras užpuolęs krikščionis, In every žmonės, country. kiekvienoje pasaulio šalyje. And this plague is called this disease. Ir ši liga, šis maras vadinasi Playing it safe. žaidžiu saugiai. We don't want to take any risks. Nenoriu jokios rizikos. I'm playing safe. Aš gyvenu saugiai. When we have this attitude, Kai mes turime tokį požiūrį, playing it safe, gyvenu saugiai.
žaidžiu saugiai. And it's very hard Labai tada sunku. that ever promotion knocks at your door. Labai sunku, kad paaukštinimas pasibelstų į tavo duris. Because always Nes visą laiką promotion requires risks. paaukštinimas reikalauja rizikos. Sometimes it's dangerous. Kartais pavojinga. And the Jebusites, the fortress in Jerusalem, Ir Jebusiečių tvirtovė. it is so big. The walls are so big. Sienos tokios storos, ji tokia didelė. There was never any tribe never defeated Jebusites. Never. Niekada nebuvo Jebusiečių paėmęs ir nugalėjęs. So now, Taigi dabar keep that in mind. turėk tai omeny. Tai When you're taking this risk, kai tu this challenge, ir priimi tokį iššūkį, you knew tu žinai, it's never been done. kad prieš tai niekas to nebuvo įveikęs. Can you take it? Gali paimti vis vieną. Priimti tą iššūkį. Can you take it? Ar gali priimti? Nobody ever did it. Niekas to neįveikė prieš tai. And you got the opportunity, you got the Tu question, turi tą this galimybę. answer. Tu turi tokį iššūkį prieš Can you take it? Turi tą galimybę, ar gali tą iššūkį I priimti. mean, you can imagine how your heart is beating. Kaip širdis daužosi And krūtinėje. alone, Ir tu vienas. going into the enemy's territory. Eini priešo teritoriją. Jebusites, Pas Jebusiečių, who has a reputation, kurie užsitarnavę very reputaciją, tough. labai drūti. And their main defense is fortresses. Jų pagrindinė Walls. gynyba yra tvirtovių sienos. You know what the Jebusites say? Ką Jebusiečiai sakė? They are so confident Jie tokie užtikrinti and so savimi proud. ir tokie When the išdidūs. David announced that we're gonna attack Kai Jebusites, Dovydas paskelbė, kad pulsim Jebusiečius, they said like this: jie pasakė štai tai. our walls are so big, Mūsų sienos tokios didelės, lame people and blind people can even defend our city. kad mūsų sienas gali ir akli, ir raiši apginti. That's what they said. Jie taip kalbėjo. They were so confident. Jie buvo tokie užtikrinti. Blind people, close eyes, they can defeat. Užsimerkę, akli gali apginti mūsų sienas. You know what? Žinai ką? David was afraid. Dovydas bijojo. He didn't go. Jis pats nėjo. He said, Joab. Išsiuntė Joabą. And he did it. Ir Joabas įveikė. Sometimes in your life, Kartais tavo gyvenime opportunity comes, bus galimybė, but it disguises as a challenge that never been accomplished or achieved. ji apsireiškia taip, kaip iššūkis, kuris niekada iki tol nebuvo nugalėtas. And then Ir tada you are so afraid to leave your comfort tu zone. taip bijai palikti savo patogią, komfortabilę zoną. Comfort zones are one of the main enemies to Komfortabili keep you not to grow, not to get any promotion. yra vienas didžiausių tavo priešų, kad tu neaugtum ir negautum paaukštinimo. Comfort zones. Komfortabili zona. Trust me, Patikėk manim. we all have. Visi turim. When the attack comes, Ir kai pasirodo puolimas, ataka, we go to our comfort zone. kai mes puolami ir atakuojami, bėgame į savo We feel safe. komfortabilę zoną, kurie jaučiame saugus. You remember Jesus healed sometimes the lame people, Kai Jėzus išgydė lošius. especially a man with a 38 years old, 38 years sick. Ypatingai tą, kuris 38 metus gulėjo. And he said, oh, Jesus come and he says, oh, after healing, he said, pick up your bed and walk. Jėzus pasakė, pasimk savo gultą ir vaikščiok, eik. Have you ever wondered why he said that? Kada nors pagalvoji, kodėl Jėzus tai pasakė? Because if there is a bed, there is a most likely he will come back. Nes jeigu ta jo lova būtų nepaimta, greičiausiai jis būtų sugrįžęs į tą He lovą. said, don't even keep the bed here. Sakė, nepalik čia savo lovos. You don't want a comfort zone. Nereikia komfortabilios tau zonos. Trust me, Nereikia. we all have it. Patikėk manim, mes Including visi children turime. have it. Įskaitant vaikus. Sometimes even a month's baby, they have their own comfort zone. Kūdikiai kažkiek tai mėnesių, jie turi savo komfortabilę zoną. What's the comfort zone for them? Kasgi jiems ta komfortabilė Pacifier. Čiulptukas. It's a comfort zone. Komfortabili zona. They feel safe. Jaučiasi saugus. This is one of the hardest things to conquer.
Čia vienas sunkiausių dalykų, kuriuos nugalėti. So Joab did it. He already conquered his comfort zones before he conquered Jebusites. Joabas nugalėjo savo komfortabilias patogias zonas dar prieš tai, kai jis nugalėjo Jebusiečius. So this is the third point. Čia trečioji pamoka. Before you conquer your challenges, you have to conquer your comfort zones. Prieš tai, kai tu nugali savo iššūkius, tu turi nugalėti komfortabilias zonas. Oh boy. I mean, it's not that easy. Tai nėra lengva. Your flesh would scream at you. Tavo kūniškumas reiks. Your flesh would act like a go nuts. Kaip išprotėjęs reiks tavo kūniškumas visas. I mean, screaming and kicking and Šauks ir spardysis. I don't want to do it. Nenoriu. Without conquering our comfort zones. Nenugalėjus savo komfortabilių zonų. Forget about Jebusites. You cannot even Pamiršk conquer Jebusiečius. small village. Nė mažo kaimo neužimsi. Joab did it. Joabas įveikė. He took the risk. Jis rizikavo. He took the Priėmė challenge. riziką, priėmė iššūkį. When God called Moses, Kai Dievas pašaukė Mozę, he grew up in the comfort zones. Mozė užaugo komfortabilioj zonoje. In the palace. Rūmuose. He's a prince. Jis princas. Pharaoh's grandson. Faraono anūkas. And nothing was written there, about Moses. Apie Mozę tuo metu nieko neparašyta. As soon as he left the comfort zone. Kai tik jis paliko komfortabilią zoną. And God said, I'm going to send you Ir Dievas pasakė, aš tave siųsiu to Pharaoh. pas Faraoną. And then he says, Tada jisai sako, I cannot speak. aš negaliu kalbėti. Now what happened before? O prieš tai kas buvo? You see, in your comfort zone, Matai, tavo komfortabilioj zonoje you will never find your weakness. niekad nesužinosi savo silpnybių. Never. Niekad. Because everything is comfortable. Nes viskas patogu. In the palace, Rūmuose Moses don't have to speak. Mozei nereikėjo kalbėti. And he just said, 10 servants will come up. Bet ką sumurmėjus 10 stalų pasirodo. What do you want? Ko nori? And then he never found out he was Jis cannot speak. neišsiaiškino, kad jis negali In the comfort zone, everything was arranged, everything was fine. Komfortabilioj zonoje viskas jam buvo sudėliota. We will never find our weaknesses in the comfort zone. Mes niekad nesuprasim ir neišsiaiškinsim, kokios mūsų silpnybės. When you leave the comfort zone, Bet kai patogią zoną palieki, you will find it. pamatai. Oh boy. Pasimato. Oh boy, that's a completely different subject. How to leave the comfort zones. Čia visiškai kita tema, kaip That's a completely different story. palikti komfortabilią zoną. We can talk about 6 months about that. Just one topic. Šią temą turbūt 6 mėnesius galim kalbėti. So this third one is a very good point. Trečioji pamoka ar trečias dalykas tikrai puikus. Before you even attempting to conquer anything, Prieš bandant tau kažką tai užimti, conquer your comfort zone. Užimk ir nugalėk savo komfortabilią zoną. And you can easily fight the enemy. Tada lengvai galėsi kovoti su priešu. You can easily. Lengvai. And the last point. Paskutinė pamoka. He was a very, very powerful army general. Jis buvo labai galingas kariuomenės vadas. But I don't like the way his life ended. Man nepatiko kaip jo gyvenimas baigėsi. Very sad. Liūdnai. Very sad. Labai liūdnai. The way he killed the people, he was killed. Taip kaip jis žudė žmonės, taip jis buvo nužudytas. And it's not a good ending. Tai nebuvo gera pabaiga. And he served David. Jis tarnavo Dovydui. Very well. Jis tarnavo Dovydui gerai. But when the last few years, Bet paskutiniuosius keletą metų it was not good. Nebuvo gerai. And then I'm thinking, when the death comes, Kai ateina mirtis, you can tell, even by the death, netgi how is it? Žiūrint į mirtį, matosi. So briefly, Taigi trumpai. Joab Joabas supported Adoniah.
Joabas rėmė, palaikė Adoniją. That's David's fourth son. Adonija buvo ketvirtasis Dovydo sūnus. And all three of them died. All three sons. Trys sūnus mirė. So Adoniah is the fourth one. Adonijas ketvirtasis. And David was very old and soon gonna die. Dovydas jau senas ir mirus netrukus. So Adoniah thought, Taigi Adonija pagalvojo, I'm in next in line. aš sekantis eilėje. So he called all the people. Taigi jis pasišaukė žmones Already declared as a king. ir pasiskelbė karaliumi. And Joab Joabas joined Adoniah. prisijungė prie Adonijo. God has a different plan. O Dievas turėjo visai kitą planą. God has a Solomon in mind. Dievas buvo numatęs Saliamoną pastatyti Dovydo And vietą. David's choice O Dovydo is a pasirinkimas Solomon. taip pat Saliamonas. And Joab O Joabas joined prisijungė Adoniah. prie Adonijo. Bad mistake. Labai bloga klaida. That's the one reason. Tai viena iš And the priežasčių. second one, Antroji priežastis, when Absalom was against the father David, kai Absalomas, Dovydo sūnus, sukilo prieš tėvą, and he was fleeing. Absalomas, who was fleeing? Absalom was fleeing, Absalomas pabėgo, and David told Dovydas pasakė Joab Joabui very clearly, labai aiškiai, don't kill Absalom. nenužudyk Absalomo. And we all know the story. Mes visi žinom tą istoriją. Absalom has a beautiful curly hair, Pas Absalomo buvo garbanoti ilgi plaukai, and he was going on the donkey, jis jojo ant asilo and he got stuck on the tree. ir įstrigo jo galva He medyje was hanging ir jis kabėjo, helplessly. bejėgis, He cannot do anything. nieko negalėjo padaryti, No weapons. beginklis, He cannot defend jis himself. negalėjo savęs apsiginti. Joab, Joabas in front of all the soldiers, visų kareivių akivaizdoje killed him užmušė jį, purposely. tikslingai, Killed him užmušė jį, in cold blood. šaltakraujiškai. And this is the second reason. Tai antroji priežastis. And that's the point, comes fourth point. Ir dabar ketvirtoji pamoka. Insubordination is a disobedience. Insubordination. Not obeying the authorities' commands is the one. Insubordination. It's an army general word. It's a army word. Any company uses it also. Šitą žodžią nežinau, bet reiškia nepaklusnumas valdžiai, kažkoks Insubordination is a disobedience. Klausimas valdžios aukštesnio. Purposely, willingly, not listening to the authorities. Tikslingai, reiškia iš savo valios neklausimas aukštesnės valdžios yra nepaklusnumas. You know, David was chosen by God. Dovydas buvo Dievo išrinktas And žmogus. God has a plan Dievas turėjo planą about Solomon. Saliamonui. And Nathan prophet prophesied also. Pranašas Natanas apie tai pranašavo taip pat. And that's the God's vision. Tai Dievo regėjimas. But David gave explicit command. Dievas, Dovydas davė tikslų nurodymą, Don't kill Absalom. nežudyk Absalomo. You see, whether Joab agreed to the decision or not, he should have obeyed David. Ar Joabas pritarė Dovydo sprendimui, ar nepritarė, jam reikėjo paklausyti Dovydo. Because he should have carried out David's wishes. Jam reikėjo vykdyti Dovydo nurodymus, jo Or norus. could have done a more diplomatic way. Arba galėjo tai padaryti žymiai diplomatiškiau. Don't have to kill an innocent, not innocent, but a defenseless, helpless man. Nereikia nužudyti bejėgį, beginklį žmogų. And two more times happened also. Ir panašiai dar 2 kartus įvyko. Did I tell you about Amasa? Apie Amasą, ar aš That's paminėjau? Seruia's sister Abigail's son Amasa. Cerujos sesers Abigailės sūnus Amasas. And Amasa was Absalom's commander. Amasa buvo Abšalomo vadas. So he was Absalom's cousin and also Joab's cousin. Jis ir Abšalomo pusbrolis, ir Joabo pusbrolis. So Joab called Amasa Joabas pasišaukė Amasą. his cousin, Jo pusbrolis. relative. Giminaitis.
And he said, he acted just like a Judas. Ir elgėsi kaip Judas. He said, oh, my dear brother, O, mano brangus how broli, are you doing? kaip laikaisi? While hugging, Ir apsikabinęs į padūrę. he poked with a knife. Guts came out. To žmogaus žarnos išlindo lauk ir His own cousin. jo pusbrolis. He said, are you doing well? Sakė, gerai laikaisi? And killed him. Ir užmušė jį. Nužudė. And then one more. Dar vienas. Abner. Abneras. He is a northern kingdom's army general. Jis buvo Šiaurinės karalystės karo vadas. Now David is the king. Dovydas karalius. So Abner came with the peaceful intentions. Taigi, kai Dovydas patapo karaliumi visos karalystės, Abneras atėjo su taika širdyje. We join your kingdom. Ir pasakė, mes prisijungiame And you are our karalystės, tu mūsų karalius. And I come with the peace. Aš ateinu su taika ir ramybė. And David was so nice. Dovydas priėmė tai gerai. And hugged him. Apkabino jį. And then Abner was leaving the palace. Ir Abneras keliavo atgal iš Dovydo. Joab heard it. Joabas išgirdo apie jo Oh my God, apsilankymą. Abner came. Abneras buvo atvykęs. Oh, where is he? Oh, he just left the palace. Jis tik išvyko iš rūmų. And he said, oh, he sent the servants to call him back. Ir Joabas išsiuntė tarnus pašaukti, sugrąžinti Abnerą. And he said to Abner, Ir pasakė Abnerui, I want to talk to you personally. noriu asmeniškai su tavim pasišnekėti. Alone. Vienas. And Abner is Abneras, I made a peace with the king. aš su karaliumi, pas karalių atėjau su taika ir ramybė, mes taikoje. While he was talking, Ir jiems bešnekant, hug him apkabino jį and poked him. ir nudūrė. With the same thing, guts Lygiai came taip out. pat. Without telling David, Nepranešęs tai Dovydui. he destroyed. Jis sunaikino. Without telling David. Tos David žmonės. has no clue. Dovydas neturėjo supratimo, kas vyksta. Now David is thinking Dabar Dovydas galvoja, what the northern kingdom would think. ką Šiaurinė karalystė manys galvos. I pretended to be a peaceful and I killed him. Aš apsimečiau, kad čia taikingai priimu ir dabar jis nužudytas šitas David žmogus. felt so bad, Dovydas labai blogai jautėsi. very bad. Labai blogai. He cried for Abner. Jis verkė dėl Abnero mirties. So when David was on the bed Taigi, kai Dovydas buvo jau patale, and he called Solomon, jis pasišaukė he said, Saliamoną. Solomon, Ir jis pasakė Saliamonui, I have some instructions before I die. prieš mirštant turiu tau nurodymų. This person Šis asmuo did very bad. labai blogai pasielgė. Take care of him. Turiu to pasirūpinti. This person Šis asmuo cursed me. mane keikė. Take care of him. Pasirūpinti. This person Šis asmuo and gave me a hard time. labai blogai elgėsi su Take care of manimi. him. Pasirūpink juo. But about Joab, O apie Joabą he killed innocent people. pasakė, jis nužudė nekaltus žmonės. Even David used more righteous than him. Ir Dovydas pasakė tokius žodžius. Jis nužudė teisesnius už save. In the peaceful time, Taikos metu he killed Abner. jis nužudė Abnerą. And he killed his own cousin. Jis nužudė savo pusbrolį. So he said, Taigi Dovydas Solomon, pasakė Saliamonui, you are a wise man. tu esi išmintingas žmogus. You do Padaryk, what is right. kas teisinga. But don't let him go to Sheol Bet pasakė, with the peace. neleisk jam ramybėje nueiti į šiolį. Reiškia, ramybėje numirti. So, boy, they plotted together. Taigi jie ten sąmokslą David surengė. died. Po to, kai Dovydas mirė. And Solomon is a young man on the throne. Saliamonas sostė jaunas vyras, 20 years old. 20 metų amžiaus. And Joab thought, Joabas galvojo, this is a good one. čia geras. Now Adoniah, Adonijas, that's Solomon's brother, Saliamono brolis, older brother. vyresnis už jį. And another priest, Dar vienas kunigas, Abiathar. Abjataras. And Ir Joab. Joabas. They all three plotted together Tryse rengė sąmokslą. to take down Solomon. Nuversti Saliamoną. Adoniah comes to Bathsheba. Ir Adonijas ateina pas Baršebą. And Bathsheba says, Baršeba are you coming with the peace? Ir jinai paklausė, ar su taika ir ramybė Just a ateini. few minutes. And Adoniah asking Bathsheba, Ir Adonija prašo Baršebos, that's Solomon's mother. Saliamono motinos. And he said, you know what? Žinai, I want to ask you one request. turiu tokį prašymą. Please don't say no. Ir prašau, nepasakyk ne. And she said, okay, Sako, gerai, whatever you ask. ko prašai?
You remember Abishag, Atsimeni Abišigailę? David, that young girl took care of David when he was on the bed. Kai Dovydas gulėjo patale, buvo jauna tarnaitė, kuri jam patarnavo. And he said, I want to marry her. Aš noriu ją vesti. And Bathsheba did not know the plot. Baršeba nežinojo sąmokslą. Oh, sure. Gerai. And go to Solomon Ir ateina pas Saliamoną and ask. ir sako, prašo jo. And Bathsheba said, okay, sure. No problem. Žodžiu, Baršeba pasako gerai. She did not detect anything. Jinai nesuprato, neatskyrė, nepamatė, kas tai And she comes to Solomon Taigi, kai jinai ateina pas and he Saliamoną, sees mom coming. dabar Saliamonas mato savo motiną ateinant. He made a right side special chair for her. Dešiniai pusėje šalia jos sosto buvo speciali She kėdė. sat down beside his right hand. Motinai atsisėsti, taigi jinai atsisėda šalia jo dešiniai Mom, pusėje. how you doing? Kaip tu? So, okay, so nice to see you. Puiku. And mom says, Mama son, sako, I have one request. turiu vieną prašymą į tave. Promise me Pažadėk man, that you will do it. kad išpildysi jį. And he said, Solomon, Saliamonas sako, I will do it. padarysiu. He made a promise. Jis pažadėjo. And she asked this request. Ir tada jinai jo prašo. Who asked? Adoniah. Adonijas. And he says, you know your brother Adoniah? Sako, žinai, tavo brolis Adonijas. I think it would be nice if he marries Abishag. Būtų visai puiku ir gražu, jeigu jisai vestų šitą merginą He knew Abišigailę. immediately. Saliamonas iš karto This is the suprato. only thing Bathsheba said. Vienintelis dalykas, ką motina Baršeba pasakė. Solomon, Saliamonas with the divine wisdom, su dieviška išmintim he says, iš karto pasako. why only asking for Abishag? Kodėl prašo tik šitos merginos? I know who is behind this plot. Aš žinau, kas už šito Joab sąmokslo Joabas and Abiathar. ir kunigas Abjataras. And he said, ask the kingdom. Jisai pasakė, tegul prašo karalystės. Why only settle for Abishag? Kodėl tik tai šitos merginos? He said, because of this request, Ir Saliamonas pasako, dėl šito prašymo, if I don't kill all three of them, jeigu aš neužmušiu šitų trijų, God would make a harm to me. Dievas man padarys blogą. And immediately, Ir iš karto Adonijas eliminated. buvo pašalintas. And then Joab heard it. Ir Joabas išgirdo apie tai, Oh my God, our plot o is Dieve, exposed. mūsų sąmokslas apšviestas. They thought Jis they're going to take galvojo, over young man. kad nuverš šitą jauną karalių, Doesn't know jauną vyrą, much. kuris nemažai But they don't know ką there's the išmano. Holy Spirit. Bet jie nesuprato, kad šventoji dvasia And buvo su he juo. ran, Joab. Ir Joabas bėgo. And he thought, Ir Joabas galvojo, if I go inside the tabernacle jeigu aš įeisiu į šventyklą and hold to the altar, ir laikysiuos už altoriaus, they won't kill me. jie manęs neužmuš. So Benajas he went into the temple and he įėjo said, į šventyklą. hey Joab, come out. Joabai, išeik lauk, So I will kill you outside. kad aš tave užmuščiau lauke. He said, no, I'm not coming. Joabas pasakė, aš niekur neisiu, Before one incident happened, nes prieš tai buvo vienas įvykis. one more man like that, he ran Dar vienas žmogus bėgo tai and held to the altar. ir laikėsi už altoriaus. So David let him live. Dovydas paliko jį gyvą. He said, I will see you later, your thing, but I'm busy now. Ir Husada, David. Dovydas sako, vėliau mes susitiksim. Dabar ne. So he thought, if I go into the altar, Joabas I would be galvoja, safe. jeigu aš į altorių įsikabinsiu, tai bus saugu. Benaiah goes back and tells Solomon. Benajas grįžęs pasako Saliamonui. He says he's not coming out. Neišeina lauk. And you don't want to come out. Nenori išeiti lauk. No problem. Gerai. Just go ahead and kill him inside. Eik ir viduje užmuš. And Benaiah went Benajas nuėjo at the altar. prie altoriaus, He killed him. užmušė jį. What a horrible death. Kokia siaubinga mirtis. What a horrible death. Kokia siaubinga mirtis. You know what's the plot was? Žinai, koks buvo sąmokslas. Whoever conquers the previous king Kas nugali prieš tai buvusį karalių. and all those his wives, you take it, that means you the king. Reiškia, You assume the kingship. Jo, reiškia, jeigu tu nugali buvusį karalių ir pasiėmė jo žmonas, patampi karaliumi. And that's why Adoniah was asking Abishag. Užtat Adonijas ir prašė tos merginos Abišagailės. And Solomon did not like it. Saliamonui tai nepatiko. Immediately Iš took karto. the action. Iš karto jis ėmėsi veiksmų. So this is one of the lessons on the negative side that we Taigi, can learn. iš negatyvios pusės pamoka, kurią galime išmokti. Insubordination is a disobedience. Reiškia, tas
už save aukštesnės valdžios neklausimas yra nepaklusnumas. Even if you don't like it. Net jeigu tau tai nepatinka. This is a grave mistake. Čia didelė klaida. And David could not let it go. Could not let it go. Dovydas tai nepaleido. So whatever Joab sowed, Tai, ką Joabas pasėjo, he reaped it. ir jis nupjūvė. He killed in cold blood. Some people ruined the lives. Šaltakraujiškai jis yra nužudęs keletą žmonių ir sugriovęs jų gyvenimus. Ir jo rezultatas buvo baisus. Horrible. Baisus.